Fabrik šiandien yra BMW, jie 91-ais, 3-2 litrai motors jau pievedės, tai 3-2 litrai, ne, 1.8, vis par 1.8 motors, ar simtų čia eisim 3 irgi, mums 300 greisis momentam originalai. Visą ekologiją iekšą, sadarbybos partneris atsinės savo mašinimo nuo programės, nuo čipoti. Ta ką, izmerėjom jaudą, už originalą failą, viņš rado 154 un 332 greisį. Tagad esam užčipojus failų, visą ekologiją atkartą ir iekšą, mano atrumų kartą, merėsim už tiek atrumą, un paskatysime, ką dar rezultatų, vieniam bus už čipo to failo. Dėlį, tai jis gats mašina, ką tai. Perfekts rezultats, 186,5, 187. Yeah, 187 zirgai, 388 griezai. Perfekts rezultats priekš 1,8 motorinis dizelis ar visą ekologiją iekšą. Paldies, tiekamės vėl, čia.